Labas vakaras, mėly žiūrovai. Eteryje laida Tai Sportas. Per artimiausią laiką apžvelgsime praėjusią savaitę sporto įvykius. Erdvės laikas savo įkūrėją Tomą Peštenę siūlo atlikti apšilimą bei trumpą junginį kojoms. Šie kalanetikos ir bar srities pratimai padės valdyti stresą, geriau susikaupti, padidinti darbingumą bei palaikyti gerą nuotaiką. Sveiki, esu treneris Toma, esu Alitoje Erdvės laikas savo įkūrėja. Ir šiandieną su jumis kartu padarysime lengvą apšilimą bei trumpą junginį kojoms. Šie visi junginiai bus iš kalanetikos ir bar srities. Tai pradėsime, žinoma, nuo apšilimo. Pėdos pečių plotyje. Kas yra pečių plotis, tikriausiai žinote, jums patogi pėdas, sukasi į vidų. Atsiremia į priešingus pėdus kulną ir turite savo pečių plotį. Rankos prie šonų, tvirtesnis sėdmenys, bamba atgal. Įkvepiat, pratempiam rankas, iškvepiam, spaudžiam rankas žemyn. Įkvepiamas pro nosį, išpūtimas pro burną. Kartojam. Dar porą kartų. Dar kartas. Prasukam pečius atgal, leidžiam lengvai smakrą žemyn, ranka kuo duobutės, pradešinam pusę porą ratų su galva. Atpalaiduosim kaklą. Ir toliau jaučiate, kaip pilvą tempiat atgal ir išlaikote tvirtus sėdmenis, nepaleidžiate savo kūno. Pro kairę pusę porą ratų. Grįžta žvilgsnis tiesiai. Keliam kūnus aukštyn ir leidžiam žemyn. Pridedam rankas. Kai leidžiate rankas žemyn, pirštai į jus. Jauskite, kai keliate rankas aukštyn, kad nekyla pečiai. Išlaikote ilgą kaklą. Svoris ant pirmojo ir antro piršto, kad kūnas išliktų stabilus. Dar kartas. Nusileidžiam, prasukam pečius, galim dar kartą atpalaiduoti kaklą. Vedam pėdas plačiau, paprastai tupstai atgal. Įkvepam su iškvėpimu, nusileidžiam ir kylam. Taip galite kartoti, kaip iš tiesų jums norisi apšilimo daugiau galbūt. Mes pakartojam dar tris kartus. Gerai, kylam aukštyn, prasukam pečius, vėl kaklą atpalaiduojam. Pėdas judiname vėl iki pečių pločio, tvirtesnis sėdmenys bamba atgal, rankos pro šalis aukštyn. Pečius nutolinam, lengvas įtupsta, sukame su juosmeniu į dešinę pusę, leidžiam rankas pro šalis. Tiesim kojas, sukame į kairę pusę, keliam rankas pro šalis aukštyn. Į dešinę pusę, rankas žemyn, į kairę aukštyn. Į dešinę žemyn, į kairę aukštyn. Įtupstas dešiniai, tiesios kojas kairiai, dar kartas. Pakelsite rankas, grįžtate tiesiai, pečiai nuleisti. Lengvas įtupstas, sukame į kairę, pro šalis rankas žemyn. Tiesim kojas, pro šalis rankas aukštyn. Čia, aišku, būtų gerai padaryti tokį judesį. Ilgiau. Giliai kvepuojant nosį. Dar porą kartų. Dar kartas. Gerai, grįžtam tiesiai, leidžiam rankas, pečiai prasisuko. Vedam kojas plačiau, įkvepam su iškvėpimu, leidžiam įsilengvę tempimą. Kaklas atpalaiduotas, neužlaužkite jo. Jauskite nugarą kuo tiesesnio, jeigu apvalėjo jūsų pečių juostą, geriau nugarą laikykite aukščiau, nebūtinai darbas labai leisti žemai. Įkvepam su iškvėpimu, leidžiamės prie dešinės kojas pabūnam tempime. Įkvepam su iškvėpimu, perėmės prie kairės kojas. Giliai ramiai kvepuokite pro nosį. Siaurinam pėdas, pėdas vėl grįžta maždaug iki pečių pločio. Leidžiam nugarą, išvedam dešinę koją stryžai atgal, dešinį delną padėsit, įkvėpsit su iškvėpimu, išilginam kairę ranką aukštyn. Pečius nutolusius jaučiam, bamba atgal tempam, nepaleidžiam galvos sienos. Grįžtam, galim įkvėpti ir su iškvėpimu grįžti, tada vėl įkvėpti ir su iškvėpimu tolinti kairę koją, išilginti atgal, pečius nuleisti, įkvėpiam su iškvėpimu, išilginam dešinę ranką. Tokių tempimų į kairę ir dešinę pusės, jūs prižai galite daryti 6-8 kartus, žiūrite, kaip kūnas jaučiasi. Leidžiam ranką, įkvepiam, su iškvėpimu grįžtam, minkšti kelį, palei nugarą, kylam, pečiai, kaklas. Lengvas apšilimas ir dabar junginys kojoms, mums reikės kėdės. Pasiimsite kėdę, pradėsime nuo dešinės kojos. Pėdas gali lengvai eiti šiek tiek veraide, nuleisite nugarą, bamba tamsit atgal, pečius nutolinsit, laikysite kuo tiesesnį nugarą.
Išvesite dešinę koją atgal, tuo metu kairė koja bus minkštas kelias, na, šiek tiek surenkta. Įkvepam su iškvėpimu koją keliam, lenkiam, kairį kulną keliam ir tada dešinę koją ištiesiam ir kairį kulną nuleidžiam. Kartojam, lenkiam, keliam, tiesiam, leidžiam. Lenkiam, keliam, tiesiam, leidžiam. Ir galim kartoti, na nežinau, dažniausiai mes kartojam 12, 14, 16 kartų. Tai dabar dar padarome 4 kartus. Giliai kvepuokite pro nosį, bambą tempkite atgal. Dar kartas. Gerai, vėl lenkiam, keliam kairį kūną ir pulsuojam aukštyn. Jaučiam tvirtus sėdmenis. Pečių nevedam prie ausų. Išilgėjęs kaklas pasilikęs. Žvilgsnis turėtų eiti tiesiog paprastai žemyn, stipriai smakro žemyn link kaklo duobutės nespausti, kad neužlaužtumėte kaklą. Paliekam pulsavimą, leidžiam kairį kulną, leidžiam dešinę koją, pavaikštom. Tiesios kojos, šiek tiek pratintumo gali būti, ne, dar padėdų nugarą leisti. Dabar dar truputėlį dešinę koją išvesim atgal, kairė koja minkštas kelias. Ir vesim koją aukštyn, laikysim tvirtus sėdmenis, spausim kelią link peties. Spaudžiam, tiesi. Spaudžiam, tiesi. Vėl kartojimas kartai gali būti 14, 12, žiūrite kaip jaučiatės. Gal pradžioje 8, o gal ir 6. Mes padarom dar 2. Ir vienas. Leidžiam, vaikštam. Kėdė, jūs namuose galite ir nekeisti būti, aš tiesiog parodau, kad labai matytųsi kitą koją. Tai gali būti lengva varydė su pėdomis, kulnas lengvai kulna, atgal išvedam kairę koją. Nepresukam klubą, kad nekiltų kairys klubas aukštyn, abu du klubai žemyn į grindelis. Keliam koją, lenkiam, keliam dešinį kulną, tiesiam, leidžiam dešinį kulną, lenkiam, keliam, tiesiam, leidžiam, lenkiam, keliam, tiesiam, leidžiam. Lenkiam, keliam, tiesiam, leidžiam. Kartojam dar 4 kartus. Jauskite, kaip bambą tempėte atgal. Dar kartas. Gerai. Lenkiam, keliam, pulsuojam. Stengitės kuo labiau išlaikyti dešinį kūną pakeltą. Gilus kvėpavimas pro nosį. Fiksuojam, leidžiam kūną, leidžiam koją, vaikštom. Vėl visur pertraukose gali būti lengvi kojomis tempimai. Ir svarbiausia nepaleisti jos mens, net palaiduojate jau. Kairė koja, minkštas kelias dešinys, keliam koją, spaudžiam. Ir ties. Spaudžiam, ties. Spaudžiam, ties. Dar galim 4 padaryti. 3. 2, 1. Valio, praeidžiam, vaikštom. Kojus prasitarpia, atsipalaiduoja, kaklą nuleiskit, pailsėkit, lenkit kojas. Kai kylate, tiesiog eikite per lengvai paliktą nugarą, pečius prasukit, kaklą atpalaiduokit. O, aš sušilau, tai žinau kaip jūs, tai ačiū jums visiems, kurie sportavote ir iki. Trenerė Rūta Karkauskaitė Ivanauskė šį vakarą mūsų žiūrovams siūlo atletą treniruotę, skirto viso kūno lavinimui ir stiprinimui. Šių pratimų metu įsijungia gilieji raumenys, tad pratimus rekomenduojama atlikti neskubant, laikant stabilų kūną ir su šypsena. Sveiki, aš esu trenerė Rūta ir šiandieną sportuosime kartu. Giliai įkvepam. Iškvepam. Įkvepam. Iškvėpiam, abi dvi rankos važiuoja pirmyn, sukabinam pirštukus, apvalinam nugarą, smakras į krūtinę. Keliam į viršų, abi dvi rankytės važiuoja prie šonų, galniukus atsiremiam į grindis, stumiam krūtinę ir žiūrim į viršų. Grįžtam, įkvėpam, iškvėpiam, atsiremiam ant alkūnės, alkūnė ir petys vienoj linijoj. Apatinę kojytę remiam ant keliukų, keliam vidurį į viršų, tiesiam ranką aukštyn ir rankytę po save. Dar 8.
septynias, šešias, penkias, keturias, tris, du, ir vienas liekam aukštai, ranka prie ausies, pritrauksim keliuką prie alkūnės. Aštuoni, septyni, šeši, penki, keturi, trys, du, ir vienas užlaiko, lietai leidžiam žemyje, atremiam pėduką ir mojam koją aukštien. Aštuoni, septyni, šeši, penki, keturi, trys, du, ir vienas lietai leidžiam žemyn, kojų pirštukai į save, keliuką pritraukiam ir spiriam. Pritraukiam, keturi, trys, du, ir vienas tik prilaiko, keturis, trys, du, lietai leidžiam žemyn, keliamės aukštyn, keisim kitą pusę, ant alkūnės atsiremsim, keliuką atremę, keliam dubinį į viršų, ranką aukštai ir po save. Aštuoni, septyni, šeši, penki, keturi, trys, du, laikom aukštai, ranka prie ausies, keliukas ir alkūnė, traukiam. Dar aštuoni, septyni, šeši, penki, keturi, trys, du, laiko, keturis, trys, du, lietai leidžiam žemyn, atsiremiam ir kojytę keliam aukštai. Aštuoni, septyni, šeši, penki, keturi, trys, du, leidžiam žemai kojų pirštukai į save, lenkiam koją ir spiriam. Dar keturis, trys, du, tik tai laikom kojų pirštai į save, keturi, trys, du, lietai leidžiam žemyn, apsiverčiam ant pilvuko, alkūnėm atsiremiam, statom pirštukus ir keliamės į viršų, įtempiam pilvą, įtempiam sėdmenį, laiko. Keturi, trys, du, ir vienas lietai leidžiam keliukus žemyn, atsisėdam ant kulnų, ištempiam, kylam į viršų, riešas po pečiu, statom pėdutes ir atkelsim keliukus 5 cm nuo grindų, tik tai laiko. Keturi, trys, du, apie du kojytės tiesiam į viršų ir spaudžiam žemyn į iškvėpę. Dar keturi, dar trys, dar du, ir vietai leidžiam žemyn, atsisėdam, sukryžiuojam kojytes, giliai įkvėpam. Sukabinam pirštukus, dedam ant pakaušio ir iškvėpim paspaudžiam. Įkvėpiam į viršų, vieną ranką leidžiam žemyn ir ant ausį tempam. Įkvėpam, kitą pusę ir ant ausį tempam. Išilginam nugarą, keliam į viršų ir iškvėpiam. Ačiū, kad buvote kartu. Asmeninė ir grupinių treniruočių trenerė Dovilė Petravičinė šį kartą demonstruoja pratimų seriją skirtą pilvo raumenims. Šių pratimų nauda ta, jog pilvo raumenys padeda palaikyti visą nugarą įskaitant stuburą. Sveiki, su trenerė Dovilė. Kviečiu kartu atlikti seriją pratimų skirtų pilvo raumenims. Pradžioje atsigulam nugarą ant kilimėlio.
Kojos ir rankos tempiasi į šalis. Giliai įkvepiam, išilginam kūną. Iškvepiam, dar kartą įkvepiam. Iškvepiam. Kojas sulenkiam. Lengvos už galvos. Trumpas susirietimas, atkeliant pečius ir mentes. Antras ilgesnis, siekiam rankom kelius. Ir vėl trumpas. Ilgesnis. Trumpas. Ilgesnis. Vienas. Du. Darbelis tarp smakro ir krūtinės. Dar keturi. Trys. Du. Ir paskutinis. Susiriečiam, atkeliam dešinę koją. Siekiam rankom tolyn. Vienas. Du. Vienas. Du. Dešinę. Kairę smakras aukštai. Dar keturi. Trys. Du. Paskutinis. Rankos už galvos, pečiai atkelti. Tiesiam kojas. Ir leidžiam kartu žemyn. Įkvepiam, keliam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Jei per sunku išlaikyti tiesias kojas, sulenkiam. Tiesiam. Ir sulenkiam. Dar du kartai. Kojos sulenktos. Priešinga alkūnė kelis. Sudedami stryžai. Ir keičiam. Viens. Du. Viens. Du. Vienas. Du. Įkvėp. Iškvėp. Aštuoni. Septyni. Šeši, penki, keturi, trys, du, stop, ištiesiam kojas, dešinę į save patraukiam, leidžiam kairę ir keičiam. Pečiai aukštai, smakras ilgas, viens, du, viens, du, viens, du, kvėpt, iškvėpt, aštuoni, septyni. Šeši, penki, keturi, trys, du ir paskutinis pratimas, kojos sulenktos, rankos už galvos, susiriečiam, dešinę koją tiesiam, kairę, dešinę, siekiam rankom tolyn, repuojam, vienas, du, vienas. Du. Dar aštuoni. Septyni. Šeši. Penki. Keturi. Trys. Du. Paskutinis. Prisispaudžiam kelius prie krūtinės. Pasukam galvą į vieną pusę, spaudžiam ausį. Palaiduojam kaklą. Sukam galvą į kitą pusę. Dar kartą išsitempam. Išilginam kūną. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Atsisėdam. Ačiū, kad buvote kartu. Iki sekančio karto. Alytaus šiaurietiško jojimo klubo nariai karantino metu nusifilmavo kokius pratimus ar mankštas jie savarankiškai atlieka namuose. Viena iš narių Erika Vyžinienė iš gautų video sumontavo klipą, kuriame atsispindi klubo narių sveika gyvensena bei sportinis entuziazmas. I'm a human, not a stone. I can make a change and go.
wherever I wanted. They told me maybe I'm too old, but there's fire in my soul. The heat is getting higher, I feel that I'm on fire. The world is my desire, I feel that I'm on fire. Enough to reach the state I've dreamed of. It's gonna happen, and I will do what I can just to be a better man. The heat is getting higher, I feel that I'm on fire. The world is my desire. And move on. No one can stop me. Through the clouds there comes the sun, and I'm ready for some fun. La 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 la, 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 la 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 la. Trenerė Dovilė Petravičienė pirmadienį siūlo pradėti treniruotę skirtą pilvo raumenims bei sustiprinti šonams. Šiais pratimais sustiprinsite kūno korpusą bei padėsite savo išsaugoti stuburo stabilumą. Sveiki, su trenerė Dovilė kviečiu atlikti pratimų seriją skirtų pilvo raumenims bei šonams. Atsisėdam ant kilimėlio, atsiremiam rankom už nugaros, pirštai žiūri į save ir atkeliam kojas. Su įkvėpimu leidžiam kojas atsilošiam atgal, su iškvėpimu keliam. Įkvėp. Smakras aukštai. Vienas, du. Vienas, du. Vienas, du. Vienas, du. Dar šešis. Penkis. Keturis. Tris. Du. Paskutinį kartą nusileidžiam alkūnėm žemyn, kaklas ilgas ir leidžiam dešinę koją, kairę sulenkiam ir keičiam. Viens, du. Viens, du. Viens, du. Viens, du. Dešimt. Devyni. Aštuoni. Septyni. Šeši. Penki. Dar keturi. Trys. Du. Ir dar po vieną. Nuleidžiam kojas. Pasisukam šonu. Alkūnę atsiremiam po petim. Apatinę koją sulenkiam. Kairė ranka už galvos. Tiesim viršutinę koją, įkvėpam, su iškvėpimu keliam dubenį viršų, leidžiam alkūnę, atkeliam alkūnę, leidžiam dubenuką. Vienas, du, trys,
4. 1, 2, 3, 4. 1, 2 sukam, 3, 4, dar 6 kartai. Dar 5. Keturi, neužlaikom kvėpavimo, dar 3, 2, kelt, leist, kelt, leist. Ir paskutinį kartą 1, 2, 3, 4, apatinę koją ištiesę, keliam dubenį, laikom, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir leidžiame žemyn, sukamės ant kito šono. Vėl kūnį remiamės po petim, apatinė koja sulenkta, dešinė ranka už galvos, keliam dubenuką į viršų, leidžiam kūnį, keliam, leidžiam dubenį. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, dar 6 kartai. Kelt, leist, kelt, dar 5, įkvėpt, iškvėpt, įkvėpt, iškvėpt. 4, dar 3. Du kartai. Ir paskutinis į viršų. Kelt, alkūnę leist, kelt, dubenuką leist. Apatinę koją ištiesiam. Pakeliam dubenį į viršų, laikom. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir nuleidžiam. Atsisėdam. Ir vėl viską kartojam nuo pradžių. Šį junginuką siūlau pakartoti 3-4 kartus. Ir ačiū, kad sportuojate su manimi. Iki sekančio karto. Tai tiek sporto naujienų šį kartą. Laidos įrašą galite rasti portale dzūkijos tv.lt. Ačiū už dėmesį. Veiki susimatymo artėjantį kitą pirmadienį.